Nors nesikeikiu, bet gal kartais gali nusikeikti. Ne, nesikeik, geriau bent persižegnojam prieš pradėdami tada, prašydami, kad Dievas mus lydėtų šitam kely. Sveiki visi brangūs Lietuvos policijos bendruomenės nariai. Tokiam laike gyvenam, sudėtingam laike, kuomet ir kapelionai pagalvoja, ką čia galima, kaip čia galima pastiprinti bendruomenę, kaip su jumis būti drauge, nes tikrai ir nerimo, ir visokiausių minčių į galvą puola po tokių Rusijos veiksmų Ukrainoje. Ir jos būnant stebėtojų tokių veiksmų, būnant iš tiesų gyvenant toliau savo gyvenimą, labai daug nerimo, labai daug vidinės tokios neramybės ir vidinio sumišimo gali kilti. Tai pradėsim tokį, nežinau, ar tai taps ciklo, ar tai tiesiog tokia pagalba galbūt kažkam tai bus. Popiežius Pranciškus, prasidėjus karo veiksmams, jisai vis tik savo trečiadienio audiencijoj tikintiesiems tęsė savo paskaitų tikslą. Atrodo labai keista, kodėl toliau kalbėti, nekeisti kažkaip tai temos, bet jis tęsė todėl, kad tai buvo labai aktualu, nes jisai pabrėžė tą patį dalyką, ką sakė ir mums atvykęs į Lietuvą, nes tas paskaitų ciklas jo buvo, audiencijų ciklas, buvo apie senolius. Būtent apie žmonės, į kuriuos reikėtų atsigręžti, bet kokiam gyvenimo situacijoje, o ypatingai ištikus kažkokioms tai vat krizėms. Ir tai tikrai galime vadinti, kad truputį visi krizenam ir ta krizė ištikusi mūsų, gal vidinė dabar truputėlį stebint Ukrainą. Ir popiežius sakė, čia mums Lietuvoj, dabar pakartojo visam pasauliui, atsigręžkite į savo šaknis, į senolius, nes tikriausiai jiems jau teko tą išgyventi ir jie gali padėti. Tai šiandien aš noriu pakalbinti Oną Petkevičienę, kuri jau turbūt ketvirtą ar penktą kartą mato šitą tautą, nesilaikant tarptautinės teisės, vykdant terorą svetimos šalies teritorijoje ir pačiai yra tekę ir fronte pabūti ir įvairiais būdais kovoti. Tai labas rytas, močiu. Labas rytas. Tai visų pirma, kokie tie pasipriešinimai? Tu pataisyk, jeigu aš suklysiu, bet tu kai gimei, tau buvo 8, kai prasidėjo antras pasaulinis karas, taip? Taip. 8 metai. Karo metu su šeima reikėjo būti, ar ne? Ir teko ir su vokiečiu, ir su rusu pabendrauti. Jo, pirmiausiai su rusais. Nu ir buvo, žinokit, nu, pirmas tas užimimas, tai, kaip sako, kaip tarakonai jie, užplaukė, užėmė, jokio pasipriešinimo, nieko. Grobimai, plėšimai, trimimai, šaudimai, va šitoks va buvo. Paskui užėjo vokiečiai, ėjo frontas. Ėjo frontas, nu, tai frontas tas ėjo, va dabar palyginti su Ukraina, man tikrai yra labai baisu. Čia ne frontas, o čia tiesiog šita tautos žudimas. Tautos žudimas. Man širpuliai eina per kūną. Vokiečiai buvo labai kultūringi ir mes su džiaugsmu juos sutikom. Nu, jie, o ruskiai ir kaip užėjo jie buvo žiaurus. Iš karto ir tie trimimai, man taigi buvo, aš prisimenu mūsų kaimynų strėmę, man išindė akysė stovė, kaip žiauriai šitą, nu kaip jos vadina, varanokus, tokius dengtus mašinus. Nu, ir su tais, dabar tai tie ginklai visokie, visai kiti, o tada buvo ilgas šautuvas, jie ant to šautuvo durklas da už. Nu, kažkoks tai labai. Tie kareiviai, kaip jie buvo apsirengę. Šitai batai, kažkokie tai batai ir paskui tokio kaip binto apviniotos kojos. Aš nežinau, kai jiem apsiaut, kiek ten reikėdavo. Jie nehigieniški. Šitą apdulkėję, murzini, alkani. Įsivaizduokit, kad šitą kada padavė sviestą, tai pasakė, oi, kakaja vkusnaja kaša. Reiškia, kokia skani košė. Nu. Jie nesuprato, kas yra. Tai iš to, ką girdim žiniasklaidoj, tai
nedaug kas pasikeitė rusų kariuomenė iki šiandien. Žodžiu, pasikeitė. Jų ginklai pasikeitė, bet kaip elgiasi žmonės vis tiek. Aš noriu, kad mes truputėlį prabėgtumėm greičiau, o po to mes grįšim prie detalių. Tai po antro pasaulinio karo metų, tai buvo partizaninis pasipriešinimas, teko ir propaganda, ar ne, skleisti antisovietinę, žodžiu, mokinukiai būnant, kiek žinau. Jo. Teko ir pirštinės partizaną mėgsti, ir priimti, glausti partizanus. Ateidavo būrelis, juos reikėdavo arba pamanytinti, arba duoti jam poilsį. O aš tada gyvau piemenikui. Tai šitą lakstydavau aplinkui sudybą, ar iš kur, kažkur tai neteina. Nu, aišku, ar tai ir vienas jau būdavo ir sargybinis, kuris leidavo pamėgoti. Partizanus rėmiau nuo 44 iki 49. Penki metai, tai čia jau yra taip pat. Tada patiem teko paragauti rusiško lažo, reiškiasi. Ir O tada atvažiavo, 3 valandą pakėlė. Nu, turėjau 4 brolius, bet broliai jau buvo, su mums negyveno, jau šitas lapstis ir viską. Nu, tai mes tik tai 3 seseris ir mama buvo. Susodinu už stalą ir 3 valandą nakties. Nu, o tie, nežinau, nu, stribukus vadinom. Dabar nežinau, kaip šitą tokias padugnės, kurie kaip policija vadina jas. Pas mus tada, mano laikais, matai, nei mašinų nieko nebuvo, juos vadindavo arklevagiais. Kurie kolaboruodavo ar... Ne, mano tokia... Jie tai pavogdavo, tai, nu, va toks... Banditai, žodžiu, kurie naudojosi padėti. Huliganiai, taip. Nu, jie neturėjo, kad, va, užsidirbt, kada jie ten, kaip sako, iš savo prakaito gyveni. Nu, tai va, tai buvo kontingentas tas šitą arklai vėlgių, tai jie visi sulindo į stribus. Mūsų sudino, o rūsas buvo viršininkas, pagyvenęs rūsas, kaip vadydavo frontovykas. Į dar galą atėjo šitą komodą stovėjo, atidarė komodą, stribukas vienas, į ten, tai mamytė sako, ką ir ten bandytų ieškai, salčiai reiškia. Nu, gal ten ar koks aukso žiedas, ar kas bus. Nu, tai va. Tai čia jau, kaip sako, pradžia tremties. O rusas, va, kaip sako, šitą barbarai tautybės neturi. Tai buvo mūsų lietuviai stribukai, o viršininkas buvo rusas. Perskaitė protokolą, kad renkitis ir šitai yra vežamas visam amžiui išvežamas. Su kokiu kaltinimu? O kad kaltinimo nėra. Nereikėjo. Ne, nu, rinkis daiktus, važiuoji gyventi kitur. Nu, jokio kaltinimo. Ir kiek tai metų teko Sibirė gyventi? 11. 11 metų Sibirė, reiškiasi. Tai va, tai biškį judėkim taip toliau, žiūrėkim. Ne, tai aš noriu va to rusų šitą, to rusų gerumą parodyti. Jis kaip šitą pasakė, jau perskaitė protokolą, ir dabar sako, mergaitis, sako, jūs jaunus, jums prireis, įpakuokit kirvį, pjūklą ir kastuvą. Į vagoną jums įsinešnileis, jeigu taip pat tvirai, kur nors įpakuokit. Kai ten nuvažiuosit, jums prireiks. Argi mums būtų atėję į galvą, kad tokius daiktus paimti, jokių būdų ne. O tada kaip pravertė šitas dalykas ten nuvažiavus? Nu, dabar galim turėti. Tai jo, tai ne, aš labai gerai tu čia pasakėjai, kad apie žmogiškumą, nes ir šiandien Lietuvoje vat, labai daug neapykantos rusų tautai, rusakalbėms piliečiams negali būti. Negalima jokių pati būdų. Išgyvenai žmogiškumą labiau negu kad tie kiti lietuviai, kur arklevagiai, kurie visus namus nusiaubė, ar ne, ten kolaboruodami, tai va tik kiekvieną žmogų. Tai man atrodo, kad šitas labai svarbu paminėti, kad visų pirma prieš tave stovi žmogus, reiškia, o po to iš jo veiksmų reikia žiūrėti, kas kaip.
11 metų Sibire ir tada grįžus, na va čia jau ta mūsų šeimos istorija, kur ką įleido, ko neįleido, Sibire susipažinai jo, su vyru, kuris po to tapo ir tavo vyru, ir mano seneliu, žodžiu, ir net ir išgyvenant kažkokiu tai atrodytų siaubas, ir dabar iš istorijos vadovėlių skaito mano karta ir sakom, vat kaip siaubas svetimoji šaly, bet ten irgi reikėjo gyventi ir tenais taigi irgi jaunystė. Dievas lydi, jaunystė irgi tenais, žodžiu, jaunystė. Šeimą pradėjai tenais. Nu, žinok, šitą iki kol Stalinas mirė, tai labai sunku buvo. O paskui, kai Stalinas mirė, po biskį, paskui gimumį pasus išdavė, jau mes buvom normalus, ten kaip Sibirė, tai mes buvom normalus, kai atvažiavome į Lietuvą, pasų kamputėj buvo skaičiukas 79. Mažas toks mažas. Į kur nenuveit, kur nekreipsis registruoti, paima pasą, jį žino, kad turim knys ar. Va tokia mūsų pasai buvo. Nu ir ką tai grįžom. Mūsų broliai lietuviai, kurie tada tarnavo Maskvai, man leido, a vyrui ne, o pas mane jau du vaikučiai, jau šitą dukrytį 3 metukai ir tavo tėveliui 3 mėnesiai. Ir mano vyrui 24 valandus iš Lietuvos pasišalinti. Arba buvo toks atvejis, kuris nepakluso tam šitą jau įstatymai, tai šitą jį per, nu, areštavo ir paskui per visus, o jie 3 vaikus jau turėjo. Bet to mūsų draugai buvo, ten mes Sibire geženėjomis, šliubajėjom. Ir šita, tai kaip tik tai tas buvo piršlys mūsų. Nu tai va, tai jį per etapus vėl atgal į Sibirą išvežė. Nu ką tada, ta moteriškė susikrovė savo 3 vaikus ir... Pas vyrą išvažiavo. Nu, a kur dingsi? Dabar jau noriu prieiti prie dabartinių šiandienos įvykių, nes tu labai gražiai papasakojai, kai išgirdai apie Ukrainos prezidentą Zelenskį ir priminė apie 91 metų sausio 13-osios įvykius. Kaip tau va, tas aidas atgarsis, kaip Zelenskis pasakė, kai jam pasiūlė žodžiu evakuotis ir kas buvo pas mus sausio 13-ą, ta sausio 13-ą, kada reikėjo... Nu, man iš karto, kad tai mūsų šita Landsbergis yra šita didvėris numeris 1, a Zelenskis numeris 2. Tai du, aš dabar tokius du iškelių žmogų, nes kurie nepalieka savo krizinių momentų savo tautos. Papasakok truputėlį apie tą sausio 13 naktį, kada na, vat lygiai tą patį pasiūlymą į Lenkiją evakuoti pasiūlė Landsbergiui, ne, ir jis atsisakė. Ir tada jis išėjo ir žmonėm ką jis pasakė tada? Jis neišėjo, jis negalėjo išeiti. Per langą. Jis per langą atidarė langą. Ir jį dabar matau šį langę. Ir šitą atidarė į langą ir sakė, žmonės važiuoja tau, kai jau prie bokšto televizijos jau savo krūviną darbą buvo baigę ir visi važiavo prie rūmų. O čia minė. Nu, tiesiog visi tie rūmai, nu, kaip sako, kylimas žmonių. Ir tada Landsbergis atidaro langą, brangų žmonės, sakom, šitą broliai seserys, eikit namo, atvažiuoja tankai, bus daug kraujo praliejimo. Ir visi šitai, oi, nedabriau. Visą minę užgėduoju Mariją.
Ir nei vienas nepasitraukė. Nei vienas. A tada šitą Grygas per langą visiems davė tą bendrą išreiškimą. Kad jeigu mirt, tai mirt per nuodėmės. Už tėvynę. Ir aš nepamiršiu, kai močiutė man paskambino rytą, kuomet pranešė apie prezidento Zelenskio pasakymą amerikiečiams, kad man reikia ginklų, o ne kad išvežtumėt mane ir papasakojo šitą istoriją. Tai mane irgi labai kažkaip tai palietė. Ir tada močiutė sakė, Ukraina stovės, nei viens nesitrauks atgal. Jie irgi ne, šitą ginklą. Dabar žiūrėkit, išintė žinės klausiau. Reiškia, kur bebūtų, dabar iš Lenkijos labai daug važiuoja. Ne tik ukrainiečių, bet ir rusų tautybės, kurie gyveno Ukrainoje, tie grįžta į Ukrainą. Tai va, tai aš šitą žinę kažkaip ir norėjau, kad po truputėlį vat prieit prie šitos vietos, kad tiek daug pragyvenus ir vis tiek labai daug matei karų ir labai daug žiaurumo, labai daug tokių... Nu, vat, nežmogiško elgesio ir vis tiek sėdi prieš mus ir sakai, kad gyvenimas yra gražus. Visada tą močiutę kažkaip pabrėždavo. Bet vis tiek vat, žmonėm, kas yra tas stiprybės šaltinis, kur tu remdavaisi? Aš atsimenu, kaip mokindavo, bet noriu, kad ir jūs pamokintų taip, kaip mane mokino močiutė. Nu kas? Trys žodžiai. Tikėjimas, meilė, viltis. Visą laiką tikėjim, kad mums buvo pasakyta visą amžių, ant viso amžių. Mes netikėjom. Mes tikėjom vis tiek laisvę. Tikėjom, kad mes grįšim. Nu, taip ir buvo. Pirmiausia, grįžo, paskui laisvę atėjom. Mūsų tai ir šitą. Nu, ir mylėti. Aršiausias priešas. Niekad neturėk keršto, niekad neturėk šitą. Va dabar aš šitą... Vieną momentą. Mūsų tėveliai Kėdainių rajone Krakėse palaidoti, ten mūsų šeimos kapai yra. Važinėt, tvarkyt kapus nutoli. Į tada nei mašinų neturėjom, nieką. Ir mes pradėjom teirautis, kas galėtų kapines tvarkyti. Nu, viena moteriškė sako, jie štaigiai sako tvarku. Nu, jis sako, jie čia kažkur tokie kapinėse, mes taigi nepažįstam tų jėkštų. Nu, jį nuvėjo šitą, tą moteriškį atvedė tos jėkštus, nu, ir mes susitarim, jie tvarkė. Po kiek laiko šitą nuvažiuojom mes į kapinės, susitinkam kaimynę ir jį mūsų klausė. Sako, jau, kaip sako, senų laikų kaimynė. Sako, onutė, sakai, kad jūsų kaipinės taip gražiai tvarko. Sakau, jakštai. Tai sako, strybas tas, o tas jakštas, kai mus vežė, jis vežė buvo toj kompanijoje. Ir vat likimo, kaip sako, ironija. Reiškia, aš tą patį strybą nusamdžiau. Kad kapus man tėvam tvarkyto. Jų likimas buvo, jisai insultų mirė. O čia prieš 10 daugiau metų, jūs turbūt girdėjot, kai Kėdainiuose anūkas užkapojo savo močiutę kirviu ir į kapinės gabalais ten nunešęs į silifanius maišus. Tai tą jakštienę. Tai va, koks jų likimas? Taip, kad ir likimai nenuveina. Paimkim Hitlerį, kaip jis mirė. Tas pas bus ir Putinui. Močiutė iš tiesų mokino mus kovot. Senelis labiau mokino mus kovot. Ir močiutė kartu, žodžiu. Senelis labai puošdavo sekmadienį mišės, eit, žodžiu. Ir kai mes patsanai vis tiek mums įdomu, kaip čia nais, žodžiu, šaudydavo dėdukas, žodžiu, vis tiek ir rusus šaudydavo, tai įdomu. Tai pagrindinis ginklas, kurį senelis davė, tai ginklas, kurio apkaba niekad nesibaigė, ne? Močiutė su seneliu visi susiesdavo vakare, vat čia gretimam kambarį lovui viens prieš kitą ir melsdavosi rožančium. Tai geriausia artilerija, geriausias ginklas, kur apkaba niekad nesibaigė, žodžiu, tenais. Visuomet gali šaudyti ir į rusą, žodžiu, tik tas sveikas Marijas, žodžiu. Ne, gyvenime nereikia keršto turėti. Šitą, tiem niekadėjim ateina... Nu, savotiškas atlyginimas.
čia nuo aukščiausio turbūt priklauso. O ko šiandien reikia Lietuvai? Vienybės. Vienybės reikia. Vienybės, meilės. Ir aš labai džiaugiuosi, kad vat šitą taip visi aukoja, taip visi susivienijo. Net mūsų valdžia uragantiška. Su principais, į tą žiūriu. Vieningai, žodžiu. Jo. Nebesipeša, žodžiu. Mūsų gitanukas biskis labai man jau principai. Bet labai gražiai užtad dabar atstovauja Lietuvą ir už Ukrainą dabar, stovi. Dabar jo. Visi vieningai kaip jau dabar minus vanuimu jau pliusiu. Popiežius kaip ir tą ir sako. Ką šiandien raginu daryti, ką mes šiandien atėję padarėme su Kaišėdorių policijos komisariato komanda ir viršininku, pasikalbėti su vyresniais. Ir aš tai raginčiau atsiliepti į šitą popiežiaus raginimą ir tikrai pasisemti tos stiprybės, vilties su žmonėm, kurie išgyveno daug daugiau negu mes. Nes tai įmanoma. Vat sėdi žmogus, kuris sako, pasaulis vis tiek yra gražus, Dievas vis tiek yra geras, nepaisant to, kad yra žmonių, kurie elgiasi kitaip, negu mes norėtume. Elgiasi labai žiauriai, elgiasi labai. Popiežius tą ir sako, atsigręžk į savo šaknis, pasižiūrėk į senolius, pakalbink juos, galbūt yra seniai aplankyta kokia senelė. Nu, gimnė iš praeities, negu sūnus. Taip, stiprybė semė. Iš praeities. Iš praeities tavo sūnus te stiprybė semė. Nu. O vienybė tegul žydi. Tai šiandien tai kaip niekad reikia, netgi ne tik tai su giminėms, sakyčiau, bet ir su kaimynais. Va, ką močiutė labai gražiai pasakodavo, kai kaimynas kaimynui brolis buvo, o dabar laiptiniai net nepasisveikina. Žodžiu, ne, mūsų tokių laiptinė vieninga. Labai gerai, o atstovėjai čia, nes aš tai. Čia apie kitus žmonės kalbėjom, žodžiu. Bet labai svarbus momentas, kad iš tiesų petis į petį tai reiks ne tik tai su kiminaičiai stotis ir iš tiesų būti geram ne dėl to, kad apsimoka, o būti geram tiesiog dėl to, kad esam viena tauta ir ta vienybė turi žydėti, turi pasirodyti, tai nusišypsoti vienas kitam, paspaust ranką, paklaust kaip gyveni, visi šitie dalykai jie ypatinga vertę šiandienos kontekste įgauna, nes tai yra vienybės ugdymas, tai yra tautos stiprėjimas. Turėti įstoti petis į petį su broliais ir klausyti senolių, kurie sako būtent tai, kad ir šitai praeis. Tad ačiū Jums uždėmesi, ačiū labai. Dar vieną noriu. Gerai, leidžiam paskutinį. Paskutinį. Jeigu kalbi su kita minčiu ir jis tau nori labai įpiršti arba tavo mintį neigia, tu jam žiūrėk į akis, išipsukis, įtylėk. Jis tai tada pasiunta, kad jis negali pergalyti. O čia labai geras ginklas. Aš jau išbandžiusi šitą labai, labai gerai. Nu va, tu man ką nors, nu, mano, kai aš pasakau, kad jau šitą balsuoti, sutikau pažįstamą, jis dabar šitą klausė mane, šitą kūrėjinį, sakau, balsuoti. Sako, aš jau pabalsavau. Tai už ką tu balsuosi? Aš sakau, už Kubilių. Oi, kaip jinant mani pradėjo, mani į durnę, a kokia jinė. O aš stovėjau, ją žiūrėjau, į mani, kaip sako, toks durnas, viduj toks juokas ėmė. Ir kol jin neišlaikė, apsisuko į nuvėjo. Bet aš nieko griežiško nepasakiau. Nugi mano nuomonė. Jeigu tu man mane paklausi, aš tau nemelodama pasakiau. Aš neturiu ko slėpti, už ką aš balsuoju. Nors, kaip sako, slaptas balsavimas. Nu, jeigu tave įdomauja, nu, prašau. Taip. Niekad neslėpiau, kad aš tremtinį. Niekad neslėpiau. Visada teisybė laimi. Tai ačiū labai, kad pasidalinai, gal daugiau pakalbins, pažiūrėsim, kokio pasisekimo čia sulauksim su tokiais pokalbiai savo. Ir tikrai labai ačiū už skirtą laiką ir už pasidalinimą. Ir ačiū Dievui, kad dar šviesią atmintį duoda. Žinokit, man dar labai, labai yra malonu, kad va, yra žmonių, kurie domisi tą praeitim, įdomu jiem. Ir kurie domėsi
kai aš skaitau, kad jie myli Lietuvą ir mūsų Lietuvėlę gyvos. Tai gražios dienos visiems, ačiū labai, su Dievu. Su Dievu.